Nu, paskambinau draugui iš e-serviso, sakau, tvarkai fotikus. Sako, kas yra. Bliam, sakau, nusprogo, džekas. Bet va dabar buvo ryte dar pasijunginėjęs, buvo pagavę net mikrofono garsas įsijungi, ikonai atsidarė, išjungiau fotiką, įjungiau, ikonai likusi. Tiesiog biškį palaukiau, paspaudiniau šiaip rando mygtukus ant bodžio ir atšoko. Ištraukiau džeką, įkišau, vėl nieko. Ir dabar jau kuris laikas, kaip ir matau, nieko. Tai nežinau. Bet sakė, pasižiūrės, kaip, nu, jisai, mano draugas, tai tvarko kompus. Bet sako, pasižiūrėsiu, kaip ardosi, jie ten nieko labai blatno, pasižiūrėsim tą tavo lizdą. Jeigu ką turiu, kaip irgi pažįstamą žmogų, kuris kaip ir savaitgalis irgi kartais padirba. Nes fotomeistrius skambino, savaitgalis nedirba, savaitgalis visur sudėtinga. Turim merčą. Pilka, oranžinė, juoda, raudona. Vaikutės. Šitas bus mano džempas. Hugo Brothers. Skrisim su jais. Jo, šitas mano ir mano elektromaikė. Tai va, reikės pasipuošti. Nu, aš, ne, skrisim pradžiai su official mūsų 511 Army civiliams maikėm, bet šitas įsidėsim ir šitą džempą turėsiu tašį. Nes vakare turbūt bus šalta Vokietijai. Nu, vėsiau. Sakė Dalius, greitų metų paleis ir modelius vaikams. O dabar, ką mes dar su Hebra nusprendėm, kad visai turbūt praverstų mūsų kelioniai, mūsų bendrai atostogų laikotarpiui, tai yra registratorius. Jo. Tai varau GPS meistrą. Jie mano buvo draugužiai Dunojaus kelioniai. Tai dabar pasimsim registratorių, nežinau, vieną ar du. Ir įsistatysim jūgo mašinai. Ir dėl saugumo, jeigu įvyktų kažkokia varinga situacija. Ir kitas dalykas, gal kažką įdomaus nufilmuotume, gal kažką šoktų per kelią, dar kažką. Ir užregistruoji, nusfilmuoji, buvom, turėjau kadrą į vlogelį. Tai gal galvojam iš tos perspektyvos, kad būtų visai irgi naudinga turėti. Tai važiuoju, kol neužsidarė. Kol kas diplomo dar niekur nepritvirtinau. Nu va. Užsuksim. Nu, man sakė, kad čia jisai patogiai montuojasi, gali nuo vieno ant to kito užsimontuoti. Jo, aš parodysiu. Šitas HD filmuoja, ne? Jo, Full HD. Nes aš gavau 4K ar aktualu, mums tenais plus automatiškai atminties kortelį greičiau. Greičiau atvalgys atminties, tai jo. Faktas. Nes sakė, dabar jeigu taip non-stop apie 14 valandų kažkas gaunasi. O kortelės, ta prasme, o kokia kortelė bus? 128. 128, nu, tai realiai valanda 8 gigai. A. Tai. Ir tada jau rašus ten viršaus? Uh-huh. Supratau. Jo, tai va, žiūrėk. Čia taip uždėjo. Va, čia jungsis maitinimas dėsis iš šito. Jo. Laimis davė dar irgi atskirą, kad nebūtų tušės, nes būna tušės laikiklis ir būna su GPS. Ai. Jau čia, va, kad būtų ten ta lokacija, jeigu ten norėsit, ar ten važiavimo greitis, nu tai užsidėsit. Uh-huh. Nežinau, kiek čia reikės. Kiek... Tai jisai klijuojasi ant lango? Šitas klijuojasi ant lango, jo. Aha. Po to jau ką ten yra, ten tas toksai, neturiu parodyti, tai tokia plasmasinė kilpelė, kad tu užkišt ir nusims gražiai. Tai va. Užsidėsit, nu ir ką, maitinimąsi prikurkėt, tiesioginio, tai sako, turbūt net nelabai reikės vis tik tą mašiną, tam po to bus turbūt dienos suskaičiuotas. Nu, geriau tiesioginio nuo akumo, nes prikurkės mums ir tai bus labai reikalingos kitiem prietaisam. Tai jeigu ką, nu jo. Čia vadavė tokį dovaną. Įdomu, kiek patrauks ten mūsų mašiniukas. Mūsų registratorius tai kamerytės.
Bet žinai, būna tokių momentų, kažkas iššoka į kelią dar kažką. Taip. Mes nekiek, žinai, galvojom dėl avaringos situacijos, dėl to, kad mes kažkas ten šoks ant kelio, kažkokia situacija įdomesnė su gyvūnyje gal kas. Ir žinai, jau buvom, turėsi kadrą. Tai va, jeigu, pavyzdžiui, matot, kad kas nors jau tokio nutinka, va šitą mygtuką reiktų paspausti vidurinį, jis užakina būtent tą vaizdo įrašą. Tai tas vaizdo įrašas, jau kai kartelį užpilis, jis jo neištrins. Tai va, tokių kadrų geriau pasirinkti ir tada jau jie trinas tik tai rankiniu būdu. Supratau. Tai va, jeigu matot... Tai tas kadras, tai tarp kažkelių sekundžių? Ar ne, kaip? Tai užrakina, tai būtent tą minutę, kurią įrašinėjo. Tai jeigu pasirink, būna intervalas padarytas kas minutę, tai užrakins tą minutę. Jeigu supratau. Intervalas kas 3 minutės, tai tada užrakins. A, tai žiauriai gerai. Jo. Tai realiai net gali neliesti to Wi-Fi'us ten... Jo, tik tai va šitą paspausti ir jau po to jau galima pasižiūrėti vakarai, nes jau kartelį užsipildys. Tai, tai pavyzdžiui, jeigu ten tiksi 12 minučių 32 sekundės, iššoko briedis, paspaudi užrakinimą ir realiai tarp 12 ir 13 minutės taip, viską, visas vaizdo įrašas užrakinamas ir nebus ištrintas. Taip. Good, jo, šitas bus aktualu. Jo, tai va taip galima pasispaudinėti, sakau, po to jau jie tik tai ištrins rankinį. Visa. Nu va, bus dar vienas elektrinis prietaisas mūsų kibiriukose. Nu, dabar su senelis atsisveikint. Nu tai va, mums čia tenis tiesiog per programą pritrūko taškų, todėl matai, ten nėra, to, nesusijungia ratukas pilnai pradžia su pabaiga. Ten kairiai pusėj matai. Nu matai, nesusijungia, tiesiog pritrūko taškų, bet planas ratą padaryt, žinai. Nu, viską jau susikrovė. Jo, viskas. Beliko tik kompą įsimesti. O viskas jau išsiųsta į Serbiją. A, tu reikia kartono, ne? Na, čia tai tokį radau ir tai, o, nu, tu biski toks, vis tiek su, žinai, su visokiais, na, reikia popieriaus. Bet dabar pagalvojau, kad čia bereikalo aš namėjau tokį, gali biski ir tą, vis tiek, jeigu nori įsekti, tai tada turi baryti keurą, ne, tai geriau tada klyjuoti jau, neverta. Reiksiu būti kokio, gal ten jie pas juos bus, kokio dar papildomai išklyjuoti, matoma, nematoma. Paklaus, gal ta moteriškė turi tų kartono kokių dėžių lygesnių? Tai nebūtinai to kartono, bet jau paimt, kad visi kažko dar reikia paklyjuoti. Na jo, jo. Arba varai į meno mūzą čianais centre ir pasiėmė maketinį popierių. Jisai būna net 1 cm storio. Popierius, viduj puta tokia, vėl popierius, 1 cm. Gerai, lėkiu, viskas. Ant rūpjūčio. Stengsimės atvažiuoti, bent su viena. Žodžiu, su Garminu kelią nurodysi, kur esat? Jo, Garminas bus pajungtas visada, turbūt visos kelionės metu. Tai gal tas trekinimas bus ne kas 2 minutės, gal ten kas pusvalandį, žiūrėsim, žinai. Nu jo, tai ką ten kap? Kai ugnį kalnį, tai kas 2 minutės, žinai. Tai čia, kam tu? Ne, kas 10 buvo. Neįkit. Grįžkit su mašina viena, o aš matys. Nu tai čia suderinsim, ne problema, manau. Gerai. Ką? Ate. Ate. And you ever wonder if days like Last. Va, dar pasiėmiau švaistinės. Bum! Aišku, tiek turbūt neimsiu į kelionę gliukozamino. Nes čia šiaip mėnesio paketas yra, tai jaučiu kokie 10-20 pakuočių įsimesiu. Dar šitą geriu nuo seniau šitas geras. Žodžiu, biški vaistų sanariam. Reikia juos paruošti ir dviratukui ateičiai. Renaldas jau pasiėmė savo, dabar liko Igno ir Ryčio. Du vienetukai.
viskas bus visi išsidalinę. Dabar dar ką pagalvojau, kad turbūt reikėtų ir nusikabinti dėl tos žemėlapį, kuris šiandien ant sienos buvo, nes paskui tenais pravers, kai jau būsim vietoje gražioji delta tulčio. Dar labai noris į šitą gražuolį paklibinti. Būtų biški kažkaip gėda prieš kelionę neišvažiuoti į miestą su dviratuku. Tai nežinau. Nežinau, kaip čia geriau daryti. Ar šiandien dar rytoj. Rytoj dar yra biški laiko. Iki pietų. Iš kitos pusės man dar reikia susidėti logotipų užsklandą, reikia atsisiųsti muziką vlogams. Žodžiu, dar yra reikaliukų. Nes muzikos siuntimas tai pas mane šiaip ilgai užtrunka keletą dienų. Nes taip atsisėsti ir susiųsti 2-3 šimtus dainų, kurios grubiai atitiktų tavo skonį, tai užtrunka. Nes aš ne šiaip siunčiu belio kokias dainas, o tada aš kai paleidžiu dainą, aš iš karto girdžiu, kuriam momentui, kurioje vietoje tą dainą galiu panaudoti, tą melodiją galiu panaudoti, jeigu tinka, iš karto siunčiu. Man iš karto mintyse susifokusuoja, ar tai bus drono kadras, ar tai kažkoks kadras vaikščiojimo, ar tai miesto kadras, ar tai žvejybos kadras, ar tai kažkoksai ramus drono kadras, žodžiu. Arba kaip tik action, aš tik išgirstu muziką, aš jau žinau, kur tą dainą galiu panaudoti. Tai va, aš taip visą mintysę susifokusavęs, tai užtrunka, kartais užtrunka. Tai va, bičiuliai, jau po 5 valandų ryto, aš dar nemiegojau, eisiu tuoj miegot. Paskutinė naktis tokia trumpoka. Reikia dar visokų tokių dalykėlių pasidaryti, užsklandas pasidariau vlogam. Čia žodžiu, logotipai, kiti darbairiai, visokie dar updateai, kamerą updateinausi. Ir taip pat mačiau daug kas klausė dėl prieglaudų gyvūnų globos. Tai nebijokit, kaip ir minėjau, ta prasme, kadangi po dabar pučiulės nebuvo daug to laiko, vos nepilnos 2 savaitės iki skrydžio, tai kaip ir sakiau, kad perkeliam viską į rugpjūtį. Rugpjūtį aš būsiu truputį laisvesnis ir tada man bus pačiam patogiau sukomunikuoti su tom prieglaudom, paklausiu, ko jiems reikia, supirksiu pats fiziškai. Ir pats fiziškai jiems išvežiosiu ir tikrai padarysim video, parodysiu viską, nebijokit. Ką pažadėjau, tą ir išpildysiu, tiesiog dabar tam nebuvo laiko. Tai po jugo atostogų tikrai šitą dalyką padarysim. Paskui dar mačiau, kažkas liko nesusipratę dėl mano pasakymo, kad dabar nenoriu švaistyti laiko Lietuvoje ir noriu keliauti užsienį, tai taip, dauguma, manau, suprato tą mintį, kad, ta prasme, noriu išnaudoti savo visą energiją užsieniui. Nesakau, kad Lietuvoje nėra ką pamatyti, čia nais pilnai yra ką pamatyti, tiesiog Lietuvoje nėra ta šalis, kur reikalautų kažkokių fizinių galimybių, ištvermės ir kitų dalykų, ką realiai tu gali Lietuvą tyrinėti tiek jaunas, tiek senas žmogus. O visgi kalnai, kažkokie sudėtingi serpantinai ir visi kiti reikalai, kur aš minu dviratį, ar tai plaukiu baidarę, ilgas distancijas, nu, aš nežinau, kiek tempsiu. Todėl aš noriu išnaudoti savo visą tą entuziazmą ir fokusą į savo gyvenimo keliones. Tai Lietuvą pasimėgausiu tada, kada jau gal tiek sveikatos neturėsiu. Pavyzdžiui, kaip dabar. Ne, dar turiu sveikatos, bet jau norisi pamiegot. Jo, ir matau, mikrofoną nepagauna. Jo, kontakto nėra, kažkas negerai. Tai va, kitas vlogas, viskas, skrydis bus iš Vilniaus. Tai hebrytė irgi čia nais dar draudimus susižiūrėjo, kitus reikalus. Nu, žodžiu, žiūrėsim, kaip seksis. Aš žinau, kad esu tas žmogus, kuris mėgsta kontroliuoti viską, daryti pagal save.
Bet iš kitos pusės čionais man bus atostogų dalykas. Tai kaip tik norėčiau, kad daugiau Hebrytė įsijungtų į kontroliavimą, į organizavimą ir aš jau toksai būsiu labiau chill. Darysiu pagal juos, pagelbėsiu jiems labiau. Kol kas tas matau iš to, kaip vyko viskas paskutinę savaitę, tai realiai vis tiek viskas ant mano pečių. Norėtųsi tos naštos truputį nusikratyti per atostogėlės, bet nežinau kaip seksis. Bet kokiu atveju smagu, kad ir jūs laukiate. Daugelis, manau, kiti gal mažiau laukia, iš kitos pusės vasara jau tuoj. Ir birželio pirmąją bus lygiai 2 metai, kaip aš daily vloginu. Taip, man nepavyko daily uploadinti į YouTube'ą, bet čia, sakykime, techniniai dalykai. Bet daily vloginau aš kiekvieną dieną ir montavau. Tai birželio pirmąją bus tokia man įsimintina diena. Bet kokiu atveju, gero jums ryto, vakaro, nežinau kada žiūrite vlogus. Parašykite komentaruose, kada jums patogu žiūrėti ir kada jūs žiūrite vlogus. Jaučiu gal patogu žiūrėti vakare, bet dažniausiai ryte žiūri, nes hebra neišlaukia, kada aš vakare įkeliu naktį. Nu bet taip jau gaunasi. Tai va. Bičiuliai, čiau.